Šiuo metu laukų masyvuose esamomis drenažo sistemomis vanduo teka viena kryptimi – į griovius ar upelius. Todėl sniego tirpsmo ar lietaus vanduo sausringais laikotarpiais nepanaudojamas kaip dirvožemio drėgmės atsargos, nes jis paprasčiausiai nekaupiamas ir yra nevaldomas. Be to, su drenažo vandeniu į melioracijos griovius ir kitus atvirus vandens telkinius išplaunamos augalams su trašomis paskleistos maisto, ypač azoto ir kitos agrocheminės medžiagos. Šias problemas padėtų išspręsti reguliuojamas drenažas. Gamykloje yra pagaminama tokia įranga, kad atvažiuojam ir per 2 valandas grubiai vieną įrenginį įkasam. Ta įranga yra su specialiais padais. Tai iš esmės mums nereikia specialaus paruošimo, kaip sako, ten kažkokio žvyro pilti, nes yra apgalvoti atsparumai įšalam, atsparumai pakritimui, pakilimui. Visi šitie dalykai yra išdirbti jau pačiam įrenginyje. 2 pagrindiniai įrenginiai, tai yra tas reguliuojamas šulinys, jisai įrengiamas prie žiočių ir mes ten nueisim prie pat kanalo. Nes tas įrenginys, reguliuojamas šulinys, jis yra iškilęs virš žemės. Ir kas svarbu yra ūkininkaujant, kad kuo mažiau kliūčių būtų lauke. Pažiūrėkit, koks gražus vientisas laukas, nieko nėra, gali važiuoti tiesiai, technologinės pasidaryti tiesiai ir nereikia nieko apvažinėti. Todėl šulinys yra rengiamas prie pat žiočių, kur netrukdo. Tuo tarpu yra antras įrenginys, kad įveikti įkalnės per aukštėjimus tas voštuvas, jis yra požeminis, jisai kasamas ant drenažo rinktuvo, jisai slepiasi po žemę ir jisai netrukdo ūkininkauti ir jo atskirai nereikia reguliuoti. Pagrindinis yra įrenginys tas šulinys, tiek kiek nustatai šulinį, kokį nori aukštį palaikyti, tie voštuvai padeda visam sklypę tokiam aukštį išlaikyti. Gali nusistatyti skirtingą lygį. Ir jisai pats veikia, nereikia lakstyti, nereikia ten žiūrėti, kad o, dabar labai stipriai lyja savaitė ir čia jau dabar mane patvenks. Ne, yra susisiekiančių indų principų padaryta sistema, kuri iki tam tikro lygio vandenį sulaiko, kelia, bet jinai nėra aklina. Jeigu vandens yra daugiau, vanduo verčiasi, bėga lauk. Kai nusistovi iki to užprogramuoto lygio, kokį ūkininkas nusistatė, viskas vanduo kaupiasi ir lieka. Tai toks protingas vandens neatidavimas. Kaip matot, vandens yra užlaikoma labai daug, o su vandeniu yra užlaikomas trašos vandenyje, ypač tirpios tokios kaip azotas. O azotas, kaip šiai dienai žinom, yra pagrindinis tas maitinamoji medžiaga paviršinių vandenų, upių, jūros mūsų, kas priverčia žaliuoti mūsų vandens telkinius. Tai ką sakau, kad man labai džiugu, kad ūkininkai iš tikrųjų, gal mes dažnai šnekam tik apie finansinę naudą, ekonominę naudą ūkininkam, bet jau kai mes sėdim, kaip sakant, šnekam veidas į veidą, vis dažniau ūkininkai pamini, kad jie nori tausotą gamtą, nori žiūri progresyviai. Ir patys gyvena prie tų paviršinių vandenų, supranta, kad be trašų derliaus neužauginsi, bet jie norėtų, kad tą trašą paimtų, tas derlius ir paimtų, jis neištekėtų. Žemės ūkio akademija, taip kartu su, kiek žinau, ir Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba, su jo specialistais atlieka didžiulį, atlikinėjo jau tas tyrimas kaip ir baigtas. Tai rezultatai dar įspūdingesni, jie labiau buvo orientuoti paskaičiuoti ekonominę naudą ir atsiperkamumą ūkininkams, tai iš ties labai nudžiugino mus ir nustebino. Mes tą veiklą pradėjom prieš dar sužinodami apie tuos tyrimus, nes matėm jau bendrą tą suvokimą, kad drėgmė yra būtinas dalykas, bet kai pamatėm tuos tyrimus, klausimo dėl reguliuojimo drenažo iš vis neliko, nes tai šitas konkrečiai šulinys su tais 2 voštuvais, jisai aptarnauja 15,1 hektaro, bet gali būti labai labai skirtingi, nes tai priklauso, mes kalbam, čia nėra, mes netiesiam naujos melioracijos, mes naudojame esamą melioraciją, ją padarydami reguliuojamą. Ir priklauso, kokia ta melioracija buvo padaryta. Būna, kad sistema būna netgi 1,1 hektaro tik tai. O būna sistemų, kur virš 50 hektarų aptarnauja vienos žiotis, kaip sakoma. Tai labai, labai gali priklausyti. Gali būti, kad tu su šulinėliu paimsi tik tą hektarą. Gali būti, kad tu paimsi su šulinėliu. Mes turim rekordą su vienu šuliniu Panevėžio rajone 14,2 hektaro. Tai vat praktiškai tai, ką čia aptarnaujam su šuliniu ir 2 voštuvais, ten aptarnaujam tik su šuliniu. Gali būti, kad reikės visus tos 50 hektarų sureguliuoti, jeigu didelis masyvas, tai ten gali būti reikėti, kad reikės iš šulinio ir gal 14 netgi voštų priklausys, o gal užteks kelių voštų nuo to, kiek bus peraukštėjimo, nuo to,
kiek bus, jau apie sklypą šnekant, nuo to, kiek bus žiočių. Nuo dirvožemio sudėties įrenginiai nepriklauso, nes tai yra fizikinis sprendimas išspręsta susiekiančiais indų principu pakelti vandenį, bet nuo dirvožemio struktūros priklausys, kiek aukštai tą vandenį laikyti. Tai yra į kokį lygį kelt vandenį. Tai ką mes šnekam su ūkininkais, kokios jų išvalgos yra, kad ten, kur yra lengvesni dirvožemiai, tai kur šiaip vandenį nutraukia žemyn greičiau, ten vandenį bandys laikyti aukščiau. Tai yra gal netgi ir kai kurie, žinau, kad statosi 30 cm nuo žemės paviršiaus, net negu 45. O ten, kur sunkesni dirvožemiai, kur ypač molingesni dirvožemiai, ten bandys laikyti šiek tiek žemiau. Pagrindinė priežastis yra ta, kad ten, kur yra labai molinga, molis yra tokia medžiaga, nu jis kaip kempinė, jisai vandenį sunkiai pasiema, bet paskui labai sunkiai ir atiduoda. Ir jeigu tu užsitvenksi per aukštai, paskui gali būti problemų su įvažiavimu. Tie visi vandens procesai yra labai svarbus ir kai kada jie užtrunka laiko, bet šiaip reguliuojamas drenažas išskyrus gal aišku kokiom grinom durpėm, kur apskritai yra pavojinga ten tą vandenį reguliuoti. Šiaip daugiau ar tai priesmėlis, ar priemolis, ar link molio, tai yra tinkama sistema, tik tai atitinkamai nuo dirvožemio biškai skirtingai su ja reikės elgtis. Manęs asmeniškai daug įtikinėti nereikėjo. Aš sakau, tikrai verta, nes ir ta problema labai išryškėjo pastaraisiais metais. Ypač išryškėjo tada, kai po sėjos, kai dar reikia nemažai ir drėgmės, to vandens nėra. Ir kaip tyčia, kaip ir 2017 metais, jau tada, kai reikia kult, kai augalai jau ir taip nudžiuvę ir jau prinokė, tai tada jau pradėjo lyti, nu ir vėl tada. O iki to laiko, kol vėl reikia, to vandens vėl jau nėra. Disbalansas toks didžiulis. Tada gavos disbalansas ir patys tų idėjų kažkaip labai nesiemėme įvykdyti, nes tam reikia daug ir bandymų ir pasiruošti ir na, to darbo ir, sakykim, taip turim. Reikia aišku investicijų, reikia vis pirma finansavimo, pinigų tam dalykui, žmonių, laiko ir nu, tiesiog ūkininkam patiem nelabai išėjo tą daryti. Kol kas turim šitą vieną šulinį ir du voštuvus po žemę. Dar kol kas matosi vietos, kur reikėsti. Planuose dar, kaip ir matėt ant kiemo, dar 4 guli šuliniai. Na ir po truputį bandysim užsitvengti. Šitam, būtina, vat, grinai šitam lauke turėjom salyklinius miežius. Augalų skaičius, stiebų skaičius buvo didesnis. Net ir iš tolumų, atsakym, arčiau privažiavus, jau matai, kad toks kaip miškas, na, kaip kad šieną būtų ten. Ir automatiškai daugiau augalų stiebų buvo, daugiau varpų. Ten, kur buvo, nebuvo tvengta, ten 3 stiebai buvo arba visiškai redukuoti iki šiaudo, arba jeigu liko, tai liko ten, matodo, su 4 gal grūdais. O kai normali varpa buvo kiek? Atreguliuojami, jeigu neklystų, buvo apie 16 gal netgi, 18. Kai kurios meluoja, netgi 20. Netgi 20 buvo. Kadangi technologijos tobulėja, nusprendėm, kad reikia pradėti tikslingai dirbti, stengtis kuo tikslingiau dirbti, tai daromis tyrimus žemės, tiek humuso, tiek fosforo, nu, visų pagrindinių maisto medžiagų ir stengiamės reguliuoti ir, sakykim, dar tiksliai neturim, kadangi šitam lauke pirmi metai, kai pasidarėm tyrimus ir išsilyginom tik šitą rudenį, sakykim, tą tikslų, kiek tiksliai reikia azoto, fosforo ir kalio, tiksliai negaliu pasakyti, kiek tikslingai veikia dar, bet pagal visas, kaip pasakyti, gamtos dėsnius, ilgalaikį perspektyvą turėtų labai veikti, nes tą optimalą vandens lygį kol kas pasiekia. Vasarą, tai va, kai buvo nedasiekęs optimalaus vandens lygio, tai kitas reikalas, bet dabar atinančiam pavasarį, manau, bent jau daliai turėsim tikrai pasiruošę neblogai. Aišku, tu, Kasparai, gal daugiau gali pasakyti iš agronominės pusės, bet ta žeminė kultūra, tu jau biškį užsiminiai, kad kai sieji, jinai pradžioje irgi tam tikrus turi vegetacinius procesus, kai ją pasieji, jinai turi šiek tiek ūktelti. Ir tuo metu irgi svarbu, kad būtų tos drėgmės dirvožemį ir jūs ją jau atsitempėt iš tų vasarinių liučių. Tai automatiškai vis tiek augalam reikia pasiruošti žiemos sezonui ir vegetacijos procesui. Tai automatiškai turint daugiau vandens ir drėgmės, jie gali optimaliau pasiruošti, nestresuot degimo procesu, sudygti optimaliu laiku, sakykim, per optimalų laiką ir būt, na, sakykim, geriausiai pasiruošus, kaip jis gali. O, o,
O tie, kurie neturi mažiau, kur turi mažiau drėgmės, sakykime, tai automatiškai susiduria su kitais sunkumais. Taip, mes pavasarį, balandžio mėnesį, kaip vadinkim, uždarėm iki to reikiamo lygio, taip ir laikėm. Nebuvo nekart atkelta nei viena plokštelė, kuri sumažintų vandens lygį. Bet per visą vasarą kaupėsi ir vat dabar matom jau po naujų metų, šiais metais jau turim tą vandens lygį reikiamą. Tu jau išloši tą rudenį, ką laikyti tą žiemą, ką laikyti ten tą šlapią dirvą, jau geriau yra, bet jeigu jau nori optimaliai, maksimaliai, tai ir bus, tai turi neatiduoti per daug tos drėgmės ir metai iš metų, va, ką Kasparas ir užsiminė, išmoks daug efektyviau, daug pasisavins, daugiau naudos iš to. Kuo optimalesnė technologija įsitaikyti, kada atidaryti, kiek atidaryti, bet kaip pradžia, tai manau, kad kol kas labai gera. Reikia tik tais neužleisti ir toliau prižiūrėti. Dabar, jeigu kalbėt apie skirtumus patvenkiant drenažo sistemą su nepatvenktomis, tai kalbant apie augalų derlingumą sausringais metais, apie 20% didesnis javų derlingumas. Taip pat didesnis derlingumas pastebėtas ankštiniuose augaluose. Kalbant apie išsiplovimą ir maisto medžiagų sutaupimą, patvenktose drenažo sistemose gaunasi 3 kartus mažesnis, apie 3 kartus mažesnis, taip? Tai reiškia, kad gana nemažai maisto medžiagų yra sukaupiama. Jeigu sausringų laikotarpiu tas išsiplovimas 3 kartus mažesnis, tai galima tik tai pagalvoti, jeigu yra normalus sezonas, pakankamai drėgmės, pakankamai vandens, pakankamai dideli maisto medžiagų kiekiai yra sutaupomi. Svarbus kompleksiškas požiūris. Drėgmės taupimas vyksta teisingai dirbant žemę, taupant drėgmę žemės dirbimo metu, taip pat planuojant tręšimą, kad maisto medžiagų kiekiai būtų atiduodami tokie, kokie yra reikalingi augalams. Maisto medžiagų sutaupimas reiškia, kad augalai turi daugiau maisto medžiagų jiems reikalingų periodų. Dažniausiai tai yra pavasarį, kada patvenkiamos drenažo sistemos ir augalai yra aprūpinami vandeniu. Dirvožemio drėgmės reguliavimą reikia žiūrėti kompleksiškai. Ne vien tik tai galvot, kaip patvenkti, sakykime, drenažo sistemas, kad augalai būtų aprūpinti vandeniu, kartu stebėti, kiek mes įnešam maisto medžiagų, kad tai būtų pakankamas kiekis augalams norimam derliui išauginti. Kaip mes pastebėjom, ūkininko ūkiuose tręšimas azotu vyksta truputį didesnėm normom, vidutiniškai kažkur apie 40 kg hektarą veiklią medžiagą atiduodama daugiau negu kad reikėtų augalams, fosforo nedaduodama ir ypač nedaduodama kalio, kur trūkumas yra maždaug ir kažkur 35 kg hektarą mūsų tyrimų duomenimis. Yra labai svarbu ištirti dirvožemį, kadangi dirvožemis skirtingose laukuose gali rodyti skirtingą labai maisto medžiagų kiekį. Čia yra, kaip pavyzdys, skirtingų ūkių dirvožemiai, bet jeigu kalbėtumėm apie vieną ūkį, ir jis, sakykime, žeminius kviečius augintų skirtingose plotuose, sakykime, tai tie plotai taip pat galėtų rodyti skirtingą maisto medžiagų kiekį. Ūkiai, kurie planuoja pagal dirvožemio tyrimus tręšimą, išleidžia šiek tiek daugiau pinigų, sakykime, finansų, vidutiniškai apie 70 eurų daugiau. Trąšos augalams gaunasi daugiau išbalansuotos, atitinkamai tinkami kiekiai azoto, fosforo, kalio. To geresnio trašų maisto medžiagų išbalansavimo gaunasi didesnis derlius, vidutiniškai apie 1 toną, taip pat kalbame čia apie javus. Paskaičiavus finansinę naudą, vidutiniškai iš hektaro gaunama su papildomu derliu, geresniu trašų išbalansavimu, apie 120 eurų į hektarą daugiau ūkiuose, negu tuose, kur tręšimas planuojamas neatsižvelgiant į dirvožemio tyrimus. Thank you.